Labadiena, penktadienio balandžio 4 dienos žinios. Joje šiandien buvo laukiami visi šuolių ant batuto mėgėjai. Šiandien Visagine įvyko Lietuvos Respublikos šuolių ant batuto pirmenybės ir čempionatas. Skambant maršo garsams, jaunieji gimnastai iškilmingai išsirikiavo salėje. Varžybų vyriausiasis teisėjas Viktor Švarak paskelbė čempionato pradžią. Beje, čempionato atidarimo metu matėme ne visus jaunuosius sportininkus. Iš visų šiandieno kovų arenoje turėjo pasirodyti apie 60 jaunųjų šuolininkų. Šiandien Visagino mieste vyksta šuolių ant batuto Lietuvos Respublikos čempionatas ir batutas. Labai džiugu ir labai gal skaudu, kad šita viena sporto šaka batuto yra tik tai pas mus Visagino mieste ir mūsų sportininkams Lietuvoje nėra su kuo susirungti daugiau. Tenka vykti į tarptautinius turnyrus, kad pasiektumėme aukštesnių rezultatų. Šiandieną toks yra kaip ir išbandymas mūsų šuolininkams ant batuto prieš Baltijos šalių čempionatą, kuris bus skirtas nusipelniusios mokytos ir Visagino miesto garbės pilietės Tatjanos Simeonovos atminimui. Šitas tarptautinis turnyras vyks birželio pradžioje. Jau tada bus daugiau sportininkų pas mus, atvyks ir iš Latvijos, ir iš Estijos, ir iš Rusijos, ir iš Baltarusijos. Ir prašom visus visaginiečius neišvykti iš Visagino, o dalyvauti šitam gražiame tarptautinėme turnyre. Palinkėkime mūsų sportininkams sėkmės, o jų treneriams ištvermės ir kantrybės ugdant jaunuosius talentus.